Labas rytas, draugai. Meditacija kažkas panašaus kaip šluota. Tu sušluoji šiukšles į krūvą ir pašalini jas. Meditacijos tikslas – nuraminti protą. Kada nevaldomas protas šeimininkas, jis kaip mažas vaikas. Tas patinka, tas nepatinka, to noriu, to nenoriu, tas gražu, tas negražu. Jisai pats nežino, ko nori. Žmogų priveda prie beprotystės. Pavydas, pyktis, gobšumas. Čia yra nekontroliuojamo proto savybė. Nevaldomas protas pridaro daug žalos. Sveikas protas, kūrybingas protas, kuria gerovę. Pasakyk sau, aš esu aukščiau už protą. Aš nesu šitas kūnas. Aš nesu šitas protas. Kas aš esu? Tavo rūkas sklaidysis. Tu išeisi iš šito suspausto suvokimo, kad esi kūnas ir protas. Tu prasiplėsi už kūno ribų, už proto ribų. Labai neblogas tikslas – užsibrėžti bent jau valandą laiką per dieną meditacijom. Nebūtina medituoti visą valandą. Ta valandą gali išskaidyti. Kad ir 6 kartus po 10 minučių, ar 4 kartus po 15 minučių, ar 3 kartus po 20 minučių ir taip toliau. Bet yra labai svarbu turėti tikslą, kad tu tą tikslą galėtum tobulinti. Užsibrėžk globalinį tikslą. Tik tais eik prie jo mažais žingsneliais. Medituojant labai svarbu kvėpuoti per nosį. Kvėpuoti pilvu. Įkvėpi orą iki pat plaučių apačios, išsipučia pilvas, kaip įkvėpi orą. Kai iškvėpi orą, pilvas susitraukia. Kasdien kvėpuok pilvu iki plaučių apačios. Nesvarbu, kas tavęs šiandieną laukia, laimė ar nelaimė, vis tiek medituok. Dar nei vienas žmogus nepasakė, kad meditacija pakenkia. Gyvenk su meditacija. O dabar, draugai, pamedituokime, kas kiek galime. O dabar, draugai, pabandysime pasidaryti kempingą namuose. Labas, draugai. Na va, mes ir susikūrėme kempingą namuose. Patinka išeiti į žygius, keliauti po Lietuvą, matyti gražius vaizdus, bet būna dienų, kad nesinori niekur eiti.
ir bandai kažką kurti namuose, pasidaryti namų sąlygomis kempingą, vis įdomiau gyventi. Kas liečia meditaciją ir mankštą, tuos dalykus būtinai atlikinėk kasdien. Jeigu jau negali atlikti abiejų, bent jau pasilik meditaciją. Meditacija tau padės daug ką suprasti. O dabar gal arbatos atsigerkime. Pereidinėju ant raminančių arbatų. Taip, kartais atsigeriu juodos arbatos, bet jau kartais. Kavos labai retai kada atsigeriu, bet atsigeriu. Kiek įmanoma kontroliuoju, ką dedu į save. Susikurk savo sąlygas. Susikurk savo atmosferą tokią, kurioje jausiesi gerai. Skaityk knygą atsisėdęs, jei gali, bet neatsilošęs. Paskaitysiu trumpą citatą apie protą. Sokratai, kas dar galėtų man padėti pažaboti savo mintis, nei tik humoro jausmo lavinimas. Pirmiausia, tau reikia suprasti, iš kur apskritai kyla mintys, kaip jos gimsta. Štai dabar, pavyzdžiui, jautiesi persišaldęs ir simptomai rodo, kad tau reikia atkurti fizinio kūno pusiausvyrą. Daugiau mėgautis saulės šviesa, grynu oru, paprastu maistu, atsipalaiduoti. Kaip tai susiję su mano protu? Labai artimai. Padrikos nerimo mintys, kurios tave trikdo ir blaško, atspindi konfliktą su tikrove. Nerimas kyla, kai protas priešinasi gyvenimui. Jei vyksta kažkas, kas prieštarauja tavo įsitikinimams, prote kyla sumaištis. Tai nesąmoninga reakcija į gyvenimą. Tai va, draugai, kaip matom, visos problemos aprašomos autorių kyla dėl mūsų nekontroliuojamo proto. Kol tu neužsiimi protu, tu jo nepastebi. Tau taip ir atrodo, kad turi būti, bet tikrovės nesuprantame, kokia ji. Mums tik atrodo, kad suprantame. Skaitymas dvasinės literatūros labai nuramina protą ir ten paaiškina tau, kas negerai yra su tavo elgesiu, su tavo protu. Bent jau tu sužinai, kokių veiksmų gali imtis. Arbatą, ar vandenį, ar sultis. Geriau gerkite prieš valgį arba vidury valgio, bet ne po valgio. Po valgio palikite skrandį ramybėje. Tai gal mes irgi pabandysime po arbatos pasigaminti pietus. O šiaip mėgstamiausias maistas - grikiai ir soja. Aišku, prikandu daržovių. Nu, užveriam
mūsų arbatėlė. Va, lauro lapo arbatėlė ir sveika, ir gerai. Kažkada senai valgiau 5 kartus per dieną ir naktį dar 6 kartą keldavausi valgyti, kaip skrandis norėdavo. Nekontroliuojamas skrandis tave paverčia riebalų bomba. Dabar valgau 3 kartus per dieną. Stengiuosi kuo mažiau užkandinėti. Aišku, tas kelias į sąmoningumą, jisai nėra lengvas, bet jis to vertas. Tu pastebi, kaip tu pats keitiesi, daraisi naujesne savęs versija. Kadangi man patinka minimalizmas, pas mane ir mažos porcijos, maži indai. Taip ir mažiau suvalgai. Nu ką, kol arbatėlė dar gainioja molekulės, mes pasigaminkime tešlą blynams. Man patinka kuo paprasčiau. Blynai susideda iš miltų ir vandens ir viskas. Šiaip tai nemėgėjas blynų. Tiesiog prisiminti vaikystę. O vaikystėje, kaip mėgdavom blynus, daugiau nieko nereikdavo, blynų ir uogienės. Dabar blynus, manau, valgysiu su obuoliu. Uogienės nenaudosiu, nes ten dėta cukraus. Kas liečia pasaldinimus, rekomenduočiau naudoti sirupus. Be saldiklių, aišku. Nu, dar bandykim aliejaus gal lašelį pilti, kad riebus būtų blynas. Nu, sakykim, kaip neprofesionalui gera bus. Taip, kur mes galime tave priglausti? Va čia va priglauskim va. O. Taip. Gari, aganiok. Čia gal labai kaityti nereikia tos keptuvės, manau. Tegul jinai šyla palengva. O. Nes šitos dujos jos yra kaitresnės nei gamtinės, pasakykim. Pirmą kartą, kai kepiau, tai iš viso sudeginau viską. Tai va, nu ką, pakaštavokim arbatos. O, suprantat, gal tik trūksta vėjo. Tai tokiu atveju ventiliatorių galima įsijungti. Riebaliuką reikia, ar negi? Reikia riebaliuką. O.
Gugi, va, pagerk vandeniuką. Nu, va, dabar kilo mintis. Galimagi riešutų pritarkuoti į šitą tešlą. Aplamai miltai kaip klijuojama medžiaga, tai jinai labai gerai yra. Bet ten viską ir kūne suklijuoja. Gal kada ir mes pasikepsime delikatesą. Nu, sakykim, keptuvė jau įkaito, kaip matau. Tik tais aliejus nevienodai pasiskirstęs. Kaip čia reikia pagal gulšiuką padaryti gal. O. Gera bus. Mes neišrankus. Biški per skystą. Biški paskystinti reiktų. Galime pilti ir arbatos. O. Įtariu, kad ugnis dar per didelė. Ant kuo mažesnės. O, tuoj mes skystą košytę padarysim. Suprantat, nesu blynų kepėjas. Bet mums gerai taip. Kas jau mėgstate įdomiau, žolelių prisitarkuokite. Kas mėgstate įvairovę, prisitarkuokite, kas ko norite. Prisitarkuokite, kad ir medžio žievės, kad ir eglės spyglių prisidėkite. Bliniukas kepa, palengva, gera. Labai gerai yra. Ryte, kada nori valgyti, bet laikaisi dietos. Šaukštas aliejaus, gurkšnelis aliejaus. Ant tuščio skrandžio. Vakare taip pat. Kas nori laikytis dietos, bet supranta, kad yra labai sunku, gurkšnis aliejaus numalšina alkį. Aliejų yra labai įvairių. Jeigu kas turite kokių tai negalavimų su kokiu tai organu, tam yra tinkamas aliejus. Tam yra parenkamas aliejus. Pasiieškokite internete apie gydomąjį aliejų. Į sveikatą. Nu, kaptas mūsų blins. O, da jam kepti. Na, į tegu kepa. O. Tik tais biški ne pagal gulšiuką čia yra visa padaryta.
ta dujinė, bet mes pagulstinsim dujį. Nu va, į tai dar nelabai. Va. Kvepia kaip pas močiutę kaime. Anui gugė. O gerą augintinį turiu. Nei valgyt prašą, nei pavedžioti lauką prašą. Nereikia eiti iš paskos šūdų rankioti. Niekais neprašo. Jam visaip gerai. Medituoji. Žinokit, labai keista, kada žmogus tarnauja šuniui. Nu, pavartaliokim blyną, pažiūrėkim, kaip jisai. Ar ruduoja, neruduoja? Nu, ruduoja. Tik tais ne pagal gulšiuką čia, vat, nesureguliavau. Kažkaip tai reikia tą reguliaciją padaryti su ta keptuve. Kaip čia ją pareguliuoti? Na, kažkas čia ne taip. Čia taip turėtų būti, va. Gera bus. Vienu žodžiu, yra įdomių receptų. Ir labai daug receptų yra, kur tu nekenki gyvūnams, prieš gamtą išlieki švarus ir sotus. Kad pereiti prie laimingo žmogaus mitybos, reikia atsisakyti gyvūnų valgymo. Paprasta. Kol jūs valgysite gyvūnus, tol jūs valgysite vienas kitą. Tas žiaurus maistas neleis atsiverti meiliai. Jūs labai gražiai kalbėsite apie meilę, labai gražius žodžius tarsite, bet taip ir liksite nesupratę, kas yra tikra meilė. Meilėje negali būti jokios prievartos, jokių prašymų, jokių reikalavimų. Tai vyksta natūraliai savo noru. Manau, pirmas blynas užskaitomas. O. Nu ką, riebaliuką. Einame toliau. O, riebus blynai. Tai mes jau antram blynui gudresnį palikom. Nu, pamakaluojam ir važiuojam. O. Kaip gražiai kepa. Ir suprantat, čia nėra jokios priemaišos, kur atimta gyvybė. Turiu omenyje kiaušinių. Atimdamas gyvybę iš kito, jį valgydamas, tu net nesupranti, ką darai. Jeigu tu suprastum, ką tu darai, valgydamas gyvūną, tu pats savo rankomis užsisiūtum savo burną.
Nu, galim pakaštavoti. Atvėsa jau. Blynas kaip blynas. Ale rimtai skanu. Nereik nei obuolio. Nu va, jau temsta. O, kokia graži spalvikė. Ką veiksim, draugai? Arbatą išgėrėm, blynus tuoj suvalgysim. Ai, obuolius valgysim. Gera bus. Vienu žodžiu, blynų tešlos receptą parašysiu po video. Nors ten nėra ką įrašyti. Miltai ir vanduo. Iškepė. Tai va, draugai, taip įgyvenam. Patinka sriubą virtis. Bet ją verdu labai paprastai. Bulvė, morka ir kopūstas. Ir viskas. Nu, dar sakykim, lašelis aliejaus. Nei prieskonio, nei druskos. Nu va, elektrą atjungia. Vėl reiks apmokėti sąskaitas. Na, pradžioje verskim, kol jisai nepajadava. O, gražus blynas. O, koks gražus. Tikras blynas. Vienu žodžiu, mum kaimą vaikiam nėra blogai ir be elektros. Mes ir taip mokam gyventi. Nu ką, gero apetito. Ale rimtai, kai pats pasigamini, nors ir neskanu, bet vis tiek skanu. Mistika. Nu, gražus bliniuks. Matote, ne, kaip pats sau gamini. Visaip gerai. Gera bus. Palauk, mes turim prožektorių. Kiek aš galiu vaikščioti su tuo mikrofonu? Matot, kaip su ta sklerozė yra? Nu, žiūrim, ką turim. Kaip ten tas mūsų blinelis laikos. Kokiai draugelis tavo.
nesimato. O, restoranas namuose. Pasidarykite restoraną namuose patys. Apsirenkite kaip į restoraną. O kas gamins valgyt, sugalvokite patys. Nusipirkite duonos ir restoraną pavadinkite duonos restoranas. Ir valgykite duoną. Užgerkite vandeniu. Irgi neblogai gausis. Prisižvengsite iki numirimo. Jau geriau mirti nuo juoko infarkto, o ne nuo streso. Mirkime laimingai. Matot, kaip veikia vanduo? Nereikia jokio alkoholio. O jeigu dar pakvėpuotumėt rimtesnėm kvėpavimo technikom, kaip ten sako, būtų mirk iš juoko. Kada Gugiai už elektrą mokėsim? Ką? Nėra pinigų į nebus? Nu, tada gyvensim be elektros. Supranta, draugai, kad būti laimingam nereikia pinigų, pasirodo. Užtenka blynų. Tiesiog gerai praleisti laiką pačiam su savimi. Jeigu tu mokėsi praleisti laiką su savimi, tai tu niekur neprapulsi. Bet jeigu tu esi piktas ant savęs, tai kaip tu gali ant kitų nepykti? Nu kągi, draugai, pavalgę kursime romantiką. Suprantat, draugai, biški pagulėkim, pagalvokim. O, turim medinę pagalvę, ne? Čia praktiškai vieni vitaminai. Nereikia tau jokių pukinių, jokių kokių ten kitokių. O, Gugi. Guli, bliniukai kepa, saulė leidžiasi, žvaigždės kyla, oras pats įeina į nosį, pats išeina į nosį. Nieko nereikia veikti.
Nu, kaip ten su tais blynais. Paskutinį blyną kepam. Jau privalgiam, kadangi svečių nebus, teks pačiam būti svečiui ir pačiam suvalgyti. O. Iš pirmų rankų. Taip, draugė. Vienu žodžiu stengiuosi valgyti tik lietuvišką maistą. Egzotikos atsikandu kartais. Ten, kur gimiai, ten tau tinkamiausias maistas. Lietuviški miltai, lietuviškas vanduo. Mano? Ir dar geriau būtų lietuviškas malkas. Na, sakykim, gera bus. O. Sio. Indaplovės, kadangi neturim, tos ten elektrinės. Mūsų indaplovė yra šiek tiek kitokia. Nežinau, ar galima apie ją pasakoti. Kaip sakant, man nusišypsoja laimė. Turiu kelias indaplovės. Jos tik tais ne mechaninės, organinės. Šitą bliūdą įdėjai į prūdą ir žuvis viską nuvalgė. Kitas variantas. Pastatei po lietvamzdžiu, ir tau viską išplovė. O tu per tą laiką užsimk kitais reikalais. Sėdi bobutė su dėduku prie stalo ir valgo blynus abudu. Ir bobutė čepsi. Dėdukui nervai neatlaikė, paėmė šaukštą medinį, kaukšt per galvą bobutei. Bobutė sako, ajaja, kaip skauda, už ką čia tėvai man duodi. Sako, nečepsėk. Bobutė tyliai kramto. Dėdukas paėmė šaukštą, vėl kaukšt per galvą. Taigi sako, nebečepsiu, už ką dabar duodi. Kai prisimenu, kad čepsėjai toks siutas paima. Gerai, draugai. Pertrauka. Nes, suprantat, draugai, atostogos yra gerai, bet nuo atostogų irgi reiktų pasiimti atostogas. Nu ką, guli po palmę, valgai obuolius. Žvaigždelė šviečia, jūra ošia, paukštelė pypaun. Ko ne atostogos? Į pigų niekur važiuoti nereikia. Ten, supranti, žmonės nuvažiuoja į tos kurortus, tik tais tarakonų prisirenka ir parvažiuoja su neaiškiom energijom.
Išmintingas turtuolis nevažiuos į tuos bendrus pliažus. Jisai rinksis atostogas negyvenamoje saloje. Tuose kurortuose labai daug tarakonų. Ir tu juos parsiveži iš tenais. Ir daugiau nesupranti, kas su tavimi vyksta. Atsiranda kažkokių tai naujų įpročių, kažkokių tai naujų norų. Nežinai, iš kur jie atsirado, nesupranti. O kad iš to viešbučio parsivežiai, net nedaleidi tokios minties. Ar iš tų viešų paplūdimių. Ten toj lovai, kur guli, galvoji, tu tik vienas joje guli. Ten tokio plauko žmonių toj lovoje guli. Ir tu, kai atsiguli tą lovą, ir tie velniukai aplimpa tave. O tai ir grįžti su tais velniukais. Mano pareiga jum parodyti, kad galima gyventi ir su minimum pinigų ir jaustis labai labai gerai. Kai matai žmonės, kurie gyvena noruose ir dar brangiuose noruose, kaip jie vargšeliai vargsta, kaip jiems sunku, juos valdo protas, nesukontroliuoja norų. Žmogų užvaldė norai. Jeigu tu išmoksi gyventi su tiek, kiek turi, tik tada tu būsi laimingas. Jeigu tik panorėsi daugiau, nei leidžia galimybės, jau turi problemą. Ir kada pradeda kaltinti vienas kitą, kad tu negali išpildyti mano norų, jie net nesusimąsto, kad tai yra kvailystė. Laimingas žmogus yra ne tas, kuris gali daug ko sau leisti, o tas, kuris gali daug ko atsisakyti. Jeigu tvarkingas žmogaus protas, jisai valgydamas duoną jausis daug laimingesnis už tą, kuris valgo ikrus. Vienas žiūrėdamas į balą mato purvą, kitas žiūrėdamas mato atsispindinčias žvaigždes. Susitinka dvi moterys. Viena yra ištekėjusi už vyro, o kita to vyro meilužė. Ir jos abi tai sužinojo, susitiko pasikalbėti. Ir ištekėjusi moteris sako, mano vyras skūpus, piktas ir kvailys. Meilužė sako, vyras geras, dosnus, išmintingas. Skirtumas toks, kad meilužė pabrėžia gerasias savybės, o žmona pabrėžia blogasias savybės. Vienas ir tas pats vyras
kartais jisai elgiasi skirtingai su skirtinga moterim. Problema ne vyre, problema moteryje. Tik išmintinga moteris pasirūpins vyru, kuris ja pasirūpins. Kvaila moteris rūpinsis tik savimi ir bus nepatenkinta vyru. Gerai, draugai. Gal jau ir baigiam tas atostogas šiandieną. Jau vėlus metas. Kad ir kaip bebūtų, ar tu atostogauji, ar dirbi, medituok. Medituok per atostogas. Medituok dirbdamas. Bet medituok. Kasdien tai daryk. Ir va dabar po mini atostogų eisiu medituoti. Iki kitų susitikimų. Tam kartui tiek.